Kainų spektras yra nuo iki. Tai priklauso nuo daug faktorių, nuo akmens išgavimo vietos, nuo to, kas išgauna ir kas parduoda tą akmenį, nuo jo rūšies, nuo jo išgavimo sudėtingumo, kiek reikia vežti nuo lokacijos A iki lokacijos B žaliavą ir taip toliau ir panašiai. Tai suformuoja rinkos tam tikri faktoriai ir nebūtinai žmogui, sakykime, iš pažiūros gražus akmuo turi atrodyti brangiai. Ir labai iš pažiūros paprastai atrodantis akmuo gali kainuoti trigubai. Dabar iš tiesų yra paprasčiau ir pats gamybos procesas atrodo greitesnis ir ne tik greitesnis, bet ir tikslesnis, kadangi gaminant gaminius rankomis išgaunamas vienas tikslumas, gaminant 5 ašių CNC kompiuterizuotomis staklėmis, tokias kokias turime mes, tas tikslumas yra visiškai kitoks. Ir jeigu jūs paliesite, sakykime, rankomis židinio apdailą, kuri yra išraižyta kompiuterinėmis staklėmis, jūs tai pajusite. Kainoje tai be abejo atsispindi mažėjimo linkme ir pats gaminys yra pagaminamas daug kokybiškesnis.